kalbant apie konfliktiškumą, man gal norėtųsi taip įvardinti tokią kaip vieną iš tokių pamatinių dilemų, su kuriamis mes susiduriam ir niekaip negalim apeiti savo gyvenime. Tai yra susiduriant su kitais žmonėmis arba susiduriant su skirtingumu apskritai kaip tokiu. Skirtingų charakterių, skirtingom nuostatom, skirtingom religiniam, politiniam pažiūrom ir panašiai. Tai dilema yra, kokiame santykyje su tuo būti. Tai yra susiduriant su kitokiu žmogumi ir tuo, kas kažkaip, ar mus gal erzina, mums nepatinka, mes galime būti labai kažkokie stačiokiški, labai kategoriški, labai užsidarę, labai nuvertinantis, teisantis ir nepriimantis. Ir kita vertus mes galim būti tokie pernelyg atviri ir pažeidžiami ir galbūt net pernelyg kvestionuojantis save, kad jeigu čia kiti taip matyt, gal aš kažkaip neteisingai galvoju. Tai aš gal taip mėginčiau išskleisti, kad tarp tokių polių kažkokiu būdu mes ir svyruojame savo gyvenime. Ir vienose situacijose galbūt esame labiau viename polyje. Dažnai jeigu su savo antra puse pykstamės, turbūt ten drąsesni būnam. Jeigu su savo vadovu pykstamės, tai turbūt būnam labiau nuolankesniam, nepaisant to, kad viduj nesutinkam ir tą tada pyktį parsinešam namo, bet turbūt priimam kažkokią nuolankesnę poziciją. Tai ir žinoma, kad yra žmonių, kur galima pažiūrėti kaip į tam tikrą asmenybės bruožą arba į temperamento stilių, kur, sakykime, dažniau įvairiose savo gyvenimuose yra linkę ten, pavyzdžiui, tiesmukai nesutikti, sakyti, čia nesąmonė, čia kažkokia kvailystė ir panašiai, kurie taip iš savo charakterio yra linkę į tai, o yra žmonės, kurie priešingai labiau linkę priimti, įsiklausyti, girdėti kito nuomonę, paprastai labiau rūpesčio profesijas besirenka tokie. Tai jeigu tai yra tokie charakterio, temperamento skirtumai, mes psichologija paprastai laikoma, kad tai yra labiau įgimta negu įgyta ir tada klausimas, kaip aš mokausi su tuo būti ir su savo tokiu automatiškai kylančiu dažnu polinkiu, sakykime, eiti į konfliktą arba per greitai sutikti, ką aš darau, ar aš pagaunu tą automatizmą savį ir sakau, palauk, aš čia vėl pykstuosi ten, kur reikia, nereikia, čia mes susitikom, nežinau, šeima prie stalo ir aš vėl čia bandau visiems įrodyti, kad aš čia teisingas. Ar kitiem malonu, jau matau, kad kiti kažkaip jau vangiai net žvilgsnius nukreipia į šalį tarpusai. Tai čia svarbi tokia irgi savirefleksijos ir sąmoningumo dalis pristabdyti tą automatizmą. Lygiai taip pat žmogui, kuris yra linkęs prisitaikyti, kuris galbūt nelinkęs, pavyzdžiui, darbe dėrėtis dėl atlyginimo, dėrėtis dėl geresnių darbo sąlygų, susitikęs su artimų žmonių grupe arba ten, nežinau, veikdamas kažkokią laisvalaikio veiklą, jis daug lengviau sutiks tą, ką kiti siūlo daryti, nors jis pats nenori. Ir čia irgi galbūt svarbi dalis save pristabdyti ir šiek tiek, nesakyčiau, kad į konfliktiškumą eiti, bet į tokį, tokį savo pozicijos atskleidimą. Žiūrėkit, man tai nefaina tai, ką jūs šis siūlot, aš nelabai noriu, man nedrąsu apie tai kalbėti, aš nepratęs, man kyla įtampa, bet man gal nepatinka iš tikrųjų. Aš norėčiau kitaip, kad būtų. Žmogus, kuris nelinkęs į konfliktą, galbūt jis pirmas pasiūlys, ką mes čia darom, kaip mes čia darysim ir bus taip, nes aš to noriu. Tai turbūt svarbu kažkaip tuose poliuose save pagauti, atpažinti ir tada įsivertinti, kiek tai atitinka situaciją. Aš nesakyčiau, kad visiškas nekonfliktiškumas tai yra kažkokia siekiamybė. Tada žmonės gali ant galvos užlipti mūsų visuomenėje gyvenant, jeigu aš kažkaip net nedrįstu savo kažkokios pozicijos išsakyti. Mums atrodo, kad tie konfliktiški žmonės, kažkokie tai nemalonūs žmonės, šalia kurių nesinori būti. Bet iš jų pusės pažiūrėjus, jie ieško, kad būtų teisingai, kad viską, ieško, kaip čia pasakyti, tiesos ieškotojai. Jie yra tiesos ieškotojai ir kad ta tiesa būtų kaip turi būti. Bet problema yra tame, kad ta tiesa yra jų pačių susigalvota. Taip kaip jie mato viską, kiekvieną dalykėlį, tai tas yra ir tiesa. Ir jie už tą tiesą kovoja ir iš to daro konfliktus.
aš labai gerai šitą, kaip labai gerai, čia irgi negaliu, čia nėra ko girtis, aišku, bet labai pažįstu šitą dalyką, nes aš dažnai susidurdavau ir kai jaunesnė buvau, nes visą laiką, jeigu kažkas sako ne taip, kaip aš žinau kažką, arba kažką daro ne taip, kaip reikia, kaip aš žinau, kaip reikia daryti, tada būtinai reikia pasakyti, nors ir žinau, kad bus labai nemalonu ir kad bus konfliktas, bet būtinai reikia pataisyti tą žmogų. Ir netgi priėmė tai kaip savo misiją. Ir žinai, kad taip mane žmonės nemėgs, bet tai mano misija, aš turiu vis tiek pataisyti, nes čia negalima elgtis. Arba išėjo žmogus ir neuždarė durų. tai negalima taip elgtis. Tai turėjau tokių daug dalykų, bet ypač pamačiau, kai atvykau į Koreją, kadangi čia tas požiūris į pasaulį, į žmonės, į viską visiškai kitoks negu pas mus. Tai aišku, kad visur man kitaip atrodo. Ten jie, pavyzdžiui, kalba ko nors apie vakariečius, man, pavyzdžiui, visiškai nesąmonė. Kaip taip galima sakyti, čia mes netokie. Ir tai iš tikrųjų dėl to turėjau daug konfliktų. Bet tai reikia suprasti, kad tie žmonės, kurie, pavyzdžiui, susiduria su tokiais žmonėmis, kurie labai konfliktiški, tai gali suprasti, kad gerai būtų, jeigu suprasti, kad tie žmonės dažniausiai jie nori kažkaip tai, kad teisybė būtų. Bet tie žmonės, kurie patys konfliktuoja, kaip pasakai, labai mėgsta viską taisyti, labai kas yra neteisingai, viską pataisyti ir ypač šiais laikais labai matosi kiekvieną žodį. Kiekvienas pasakytas žodis, anksčiau dar taip nebuvo, bet dabar kiekvienas žodis jau kažkam įžeidimas ir tada kažkas būtinai pradeda taisyti ir tada dar 100 žmonių kartu taiso tą dalyką. Tai čia ir kyla konfliktas. Tie konfliktiniai žmonės, kurie nevengia konflikto, iškelia labai daug to, ko pasaulis norėtų nutilėti. Ir apsimesti, kad to nėra. Tai negali sakyti, kad konfliktiški žmonės visada yra labai blogai. Jie niekam nepatinka, bet jie kartais nepatinka todėl, kad jie iškelia būtent visuomenės skaudulius. Ir tai yra drąsūs žmonės, kurie išdrįsta iškelti tai, kas visuomenė iš tikrųjų skauda. Visi kalba, vynioja, paėmus pandemiją. Vyniojam, ramiai, tik biški namie pabūkit, biški tą, biški aną. Kas išstojo, galėtum sakyti, konfliktiniai kažkoje sąmokslo teorijų prisikūrė. Bet jie iškėlė labai nemažai skaudulių, labai nemažai apgavyščių, kurios vyko ir buvo užmaskuotos. Visos situacijos yra kažkam tai ir kažkaip naudingos. Ne? Ir tie konfliktiški žmonės, jie nesitaiko su tuo, kas jų manimų yra neteisinga. Tam tikra prasme tai yra tiesos ieškotojai. Vėlgi nuo žmogaus sąmoningumo priklauso, kuriam jis lygmenį tos tiesos ieško ir kokiais būdais. Nes tu gali tos tiesos ieškoti aukštesniam lygmenį ir tu jau neisi ir neaiškinsi niekam, tu tiesiog ramiai ieškosi ir kai tu atradai, išneši ir parodysi. Ne? O tu gali eiti ir, taip grubiai pasakius, rautis ant kiekvieno ir tiesinti kiekvieną. Ir tu jau būsi tikrai labai konfliktiškas ir taip beprasmiškai gal netgi konfliktiškas. Tai kai mes, privengiame konfliktų ir tada nešamės kažkokias emocijas, tai galima būtų tą sudėti į tokius žodžius, kad neretai mes, vengdami konflikto su kitais, susikūrėm konfliktą su savimi. O neretai vengdami konfliktą su savimi, mes susikūrėm konfliktą su kitais. Tai yra, kad jeigu aš kažkaip, pavyzdžiui, nedrįstu kitam pasakyti, kas man nepatinka, man vis užmina ant kojos, man vis pasako žodžius, kurie man nemalonus, ar ten kolegos, ar vadovas, ar ten mano antra pusė ir panašiai. Tai
aš galiu prikaupti daug nepasitenkinimo, būdamas vis nutylintis tai, kas man nepatinka. Ir ten gali kauptis ir galiu tikrai pradėti net nemėgti, net nekęsti tų žmonių. Tai čia vienas irgi iš tokių gerų savipagalbos būdų. Tai kaip man gyventi, kad nepradėčiau nemėgti savo artimiausių žmonių? Tai yra dozuoti savo nepasitenkinimą. Po truputį, konstruktyviai jį išreikšti. Nekaupti, nelaikyti, laukti, kol pasikeis ir galvoti, kad kitas žmogus blogas ir kodėl jisai nesikeičia, bet išsakyti situacijas. Žiūrėk, kai tai įvyko, man nepatiko. Ar galėtum kažkaip kitaip? Pamačiau, išsakiau savo jausmą, pasakiau poreikį. Tai padeda nesikaupti. Didžioji dalis turbūt klientų ateina su ta problema, kad jie norėjo būti vaikystėje mylimi, kaip ir mes visi, absoliučiai. Vaiko poreikis yra, kad tėvai jį mylėtų. Ir vaikas geba prisitaikyti labai. Ta prasme, vaikų smegenys yra lanksčios ir jeigu vaikai mato, kad tėvam yra labai svarbu, tarkim, keliauti, vaikas irgi pasakos, kaip jam patinka keliauti. Nors realiai mes nežinom, ar jam patinka keliauti. Jis prisitaiko, nes jeigu jis pradėtų sakyti, kad man nepatinka keliauti, tėvai tada nebegalėtų gal tiek keliauti, arba sakyti, tai tu durnas, kas tu yra, tai pažiūrėk, kaip smagu, keliaujam, nemėgstais, matai keliauti, visai koks keistas vaikas, ne? Tai jau suaugus labai svarbu tą atpažinti, čia iškyla didžioji problema, kad labai dažnai žmonės nežino, ką jie mėgsta. Nes nuo labai anksti buvo prisitaikyta. Tai aš tai tada vedu žmonės į tai, kad kiekvieną dieną pabandykite suvokti, ko jūs norite. Kas jums patinka, labai mažuose dalykuose, kur aš noriu pietauti, o ką aš noriu valgyti. Jeigu kolegos nori eiti ten į pizzeriją, o aš noriu eiti kažkokį restoranėlį. Klausimas, ar aš žinau tiksliai, ką aš tam restoranėlį valgysiu? Jeigu žinau, tai aš ir einu viena, tarkim, į restoranėlį. Bet jeigu aš nežinau, ko aš ten šiandien noriu valgyti, tada aš galiu ir į pizzeriją nueiti. Suprantat, nenueiti į kraštutinumus, ne? Bet tas gebėjimas suvokti savyje. Va tas suvokimas savyje, ko aš noriu ir ką aš mėgstu. Nes jeigu iš tikrųjų man kažkas labai svarbu, aš galiu kelti konfliktą. Bet jeigu man taip, tai aš galiu jo nekelti. Ir, arba vienas, arba kitas kraštutinumas yra blogai, tai nieko gero neduoda. Ir yra žmonės, kurie pakraščiais tik ir vaikšto. Suprantat, tas, pakraščiai niekada nėra gerai. Visada reikia eiti kažkaip tai labiau į vidurį ir į tą stabilumą ir į sąmoningumą. Pirmiausia, suprasti, kad ta teisybė, kurią aš bandau įrodyti, ir ar tas dalykas, kuris turi būti padaromas tik taip ir tik taip, ne kaip kitaip, tai yra tik mano požiūris. Tai nėra universali tiesa. Nėra, nei vienas žmogus nežino universalios tiesos ir jos nėra tos universalios tiesos. Tai suprasti tai, kad tai yra tik mano požiūris, mano teisybė. Ir visiškai šalia žmogaus ta teisybė bus visiškai priešinga. Ir tas dalykas yra normalus. Tai nėra blogai. Tai nėra blogybė, kad tas žmogus galvoja kitaip visiškai priešingai, kažką visiškai kitaip galvoja. Tai nėra blogybė. Tai yra normalus dalykas. Todėl labai gera praktika, kurią aš irgi labai darydavau, kai jau taip įsiveldavau į konfliktus, kai čia Korėjoje taip įsiveldavau, kad jau nieks su manim net kalbėti nenorėdavo. Čia yra minusas, kai kalbi korėjietiškai. Tai gali pasakyti viską, ką galvoji. Tai labai gera iš tikrųjų praktika ir labai išlaisvinanti. Čia net ne praktika, toks būdas tiesiog savo pasakyti, leidžiu tam būti.
jeigu leidžiu šito žmogaus nuomonėj būti, jinai gali būti, tokia nuomonė gali būti. Nesvarbu, kiek jinai būtų priešinga nuo mano, jinai gali būti, tegul būna. Tegul būna šita nuomonė, tegul būna, ką šitas žmogus pasako, tegul sako, tegul būna šitas dalykas, arba ką daro, galim daryti šitą darbą kitokiu būdu. Nors ir kaip ten man nepatiktų, bet galima tai leisti. Ir tada labai nukrenta didelis svoris. Nes tada nereikia, pamatai, kad kaip lengva gyventi, kai nereikia to visko kontroliuoti. Būna žmonių, kurie, iš šalies atrodo konfliktiški, sakykime, dažnai suirzę, kažko nepatenkinti, kažkas jiems negerai. Ir mes laikome juos tokiais konfliktiškais, kad kibus kažkaip dirglus, vis kažkas su jais netvarkoja. Tai jeigu aš atpažįstu, kad aš esu toks žmogus, man aplinkiniai tą pasako, tai turbūt svarbi dalis paklausti savęs, ką apie mane tai rodo. Galbūt tai rodo kažkokį glūdintį nepasitenkinimą, kurį man kažkaip sunku pripažinti, sunku prisiimti į autorystę, galbūt aš taip vis linkęs aplinkai priskirti ir man sunku įsivardinti, kad galbūt aš čia kažkokia savo gyvenimo dalim vis dar nepasirūpinau, o jinai vis kelia man nepasitenkinimą. Galbūt tai yra kažkoks neišgyventas skausmas, paprastai žmonės, lygiai taip pat ir fizinį skausmą ilgą laiką patiriantis, paprastai tampa dirglus, pikti, nes jiems skauda, jiems negera, nemalonu. Tai galbūt svarbi dalis irgi yra kažkaip patirinėti, kas už to pykčio, už konfliktiškumo, galbūt rasiu savo skausmą. Lygiai taip pat, kaip mes esam šalia to žmogaus. Galbūt yra būdas paieškoti kažkaip per atjautą to žmogaus konflikto. Čia rytų filosofai tas dažnas dalykas. Už kito žmogaus pykčio ieško kančios, kame tas žmogus kenčia. Tai tas reikalauja, žinoma, daug sąmoningumo, daug brandumo, ypatingai jeigu ant mūsų pykstama, kaip tuo metu būti atjaučiančiu ir ieškoti to žmogaus skausmo. Aukštas lygis šiaip nėra paprasta, bet sakyčiau, kad dar viena dalis, kuri padeda tuo metu, kas ir apskritai, man atrodo, dažnas toks konfliktų gimdyvė dažna, tai yra sunkumas priimti skirtingumus. Konfliktai dažnai kyla ne tiek tarp žmonių, bet kiek tarp skirtingų nuomonių, požiūrių, įsivaizdavimų, lūkesčių ir taip toliau ir panašiai. Ir mums sudėtinga priimti skirtingumus kitame, kai mes sunkiai priimam ir save visokį. Jeigu aš esu kategoriškas ir sakau, aš tik tai toks ir toks, tai aš galiu dažnai pakipti, kad tada tik toks gyvenimo būdas yra teisingas ir eiti, nežinau, net protestuoti, kad štai koks nors kitas gyvenimo būdas, tai čia jau yra kažkoks negeras, neteisingas ir reikia kovoti prieš tai. Bet jeigu aš galiu priimti, nežinau, savo kažkokį ir konservatyvumą, ir liberalizmą, jeigu tai politiniam kategorijom, tai galbūt man bus paprasčiau suprasti, kodėl ir kiti žmonės renkasi vienokį ar kitokį, nežinau, vienokias ar kitokias pažiūras ir vienokį ar kitokį gyvenimo būdą. Tai tikrai konfliktų padeda išvengti mokymasis, gyventi su skirtingumais, kurie yra duotybė. Jie yra neišvengiami, mes nesam vienodi, mes nesam pagal vieną sukirpimą, mes turim skirtingas patirtis ir kažkaip tikėtis, kad kiti mąstys taip pat, kaip aš mąstau, tai yra naivu tiesiog. Aišku, yra kažkokiu tai situacijų, kai tas konfliktas gali būti, bet šiaip ir tada labai įdomu gyventi iš tikrųjų. Ir tada pamatai, kad kiek įvairių atsiveria galimybių, pavyzdžiui, tą patį kažkokį tai ten darbą padaryti kitokiais būdais ir netgi labai dažnai nustebina rezultatas. Kai leidi iš tikrųjų tam padaryti taip, kaip tas žmogus nori. Arba eiti ten, kur niekaip nenori, bet eiti vis tiek, nors atrodo, kad tu neturi ten eiti, ar kalbėti su to žmogum. Ir kai leidi tam viskam būti, kam visą laiką prieštarauji, bet leidi, tai tada visai kitoks pasaulis atsiveria. Ir visai pamatai kitokių spalvų tam pasaulyje.
Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.